Top Sport. Statybos, lažybos, statybos. Top Sport. Labas vakaras, krepšinio aistruoliai, sveikiname su jumis iš Gargždų ir šiandieną čia, na, galimai lemiamas regionų krepšinio lygos A diviziono finalo mačo serijoje iki trijų pergalių tarp Gargždų sporto centro komandos bei Kauno rajono Omegos. Kol kas šiandienos aikštės šeimininkai, Gargždų komandos krepšininkai, kurie jau aikštėje pirmauja rezultatu 2-0, na ir šiandieną gali Gargždiškiai savų žiūrovų akivaizdoje tą seriją užbaigti. Aišku, tą padaryti nebus lengva, vis tik tai Omega jau šiame sezone sugebėjo įrodyti, kad gali įveikti Gargždų sporto centro komandą, tuo labiau, kad šiandien rungtynės turėtų skirtis nuo antrojo šių komandų susitikimo ir vien dėl to, kad Kauno rajono Omegos komandoje šiandien yra ir žmogus, kuris, na, šiame sezone yra vienas svarbiausių asmenų visoje Omegos komandoje, kalbu apie 55-ąjį numerį Evaldą Dainį, jis antrąjį mačą praleido, o šiandieną yra pasiruošęs ir yra pasiruošęs žaisti nuo pirmųjų minučių, taigi rungtynės čia. Gargžduose jau prasidėjo, jie stebėti padėsiu aš, komentatorius Lukas Gintautas, ir rungtynės prasideda Gargždų komandos klaida, tas dalykas toli gražu nėra. Nebuvo itin būdingas antrajame šių komandų susitikime, apskritai šioje serijoje Gargždų komanda klysta mažai ir visai kitaip, sakykime, žaidžia Kauno rajono Omegos komanda, ji klysta kur kas dažniau, na ir kol kas šioje serijoje tos klaidos tiesiog žudo Omegos komandą, kad ir dabar ta klaida visiškai lygioje vietoje ir tokiose situacijose iš karto atsiveria galimybės bėgti į greitą polimą aikštės šeimininkam, na bet kol kas taškų pelnyti nepavyksta nei vieniem, nei kitiem. Rokas Šimkevičius prametė iš toli, na ir Kaune rungtynėse penktadienį šiam krepšininkui iš toli fatališkai nekrito, na bet ir dar viena Kauno rajono Omegos komandos klaida, pabaigiant tą mintį, tą kartą visiškai nekrito Šimkevičiui, čia dar viena, ne, vis tik tai kamuolys turėtų atitekti Kauno rajono Omegos komandai, mano nuomonė yra tokia, taip. Taip ir yra, rungtynių arbitrai pasitarė, vis tik nusprendžia, kad kamuolys turėtų atitekti svečių komandai. Taigi, baigiant mintį, Šimkevičius praėjusiame mače švaistėsi neįtin taikliais metimais, tačiau
puikiai dalino kamuolį savo komandos draugams. Čia Valdas Dainys įveikia Roko Šimkevičiaus gynybą, bet pataikyti nepavyko, tiesa Omega ir toliau. Lieka su kamuoliu. Tolimas metimas ir pirmieji šio vakaro taškai. Gytis Brazauskas pataiko iš tolina ir tai jau yra visiškai kitokia mačo pradžia, negu matėme prieš keletą dienų Ringauduose. Tada Gargždų sporto centro komanda mačo pradėjo spurtu 10-0 ir praktiškai jau per tas pirmasias dvi minutes, per tris minutes Gargždų komanda susikrovė pranašumą ir to pranašumo viso mačo metu tiesiog nebepaleido. Čia puikiai ginasi Kauno rajono Omegos komanda. Na ir atrodo rungtynes pradėjo labai labai užsivedę kauniečiai. Rolando Urkio vadovaujama komanda atrodo kol kas kur kas labiau susikaupus ir gynyboje, ypatingai to trūko antrajame šių komandų susitikime. Apskritai kol kas du susitikimai šioje serijoje yra sužaisti ir abu susitikimai kol kas buvo labai labai skirtingi. Jeigu pirmajame mače čia Gargžduose kova vyko iki ketvirtojo kėlinio pradžios, tai Kaune tos kovos iš vis neišvydome. Čia Lukša iš pokrepšio pataikyti nesugeba, bet vėliau kelia rankai viršų Roką Šimkevičius, atrodo jis pažeidė taisyklės. Taip yra, pirmoji komandinė Gargždų sporto centro komandai, pirmoji asmeninė ir Rokui Šimkevičiui iš užgalinės linijos metimą Kačinas. Na, antrajame susitikime taip pat buvo labai svarbus žmogus Arvidas Kačinas Gargždų sporto centro komando žaidime, ypatingai pirmajame kelinėje, kai Gargždų komanda realiai ir inicijavo tą savo lemiamą spurtą, leidusi sėkmingai užbaigti rungtynes. Čia visiška klaida Gargždų sporto centro komandos gynyboje. Na ir tų klaidų, kaip jau sakiau, pirmuosiuose dviejuose susitikimuose na praktiškai nematėme ir tas leido Gargždų sporto centro komandai pirmąjį mačą laimėti 22 taškų persvarą. Na, antrasis mačas Kaune baigėsi dar liūdnesnių rezultatų žvelgiant iš Kauno rajono Omegos komandos perspektyvos. Tas mačas buvo pralaimėtas 30 taškų skirtumų. Brazauskas atgal ir dar vos kartelį nesuklysta, tiesa Evaldas Dainys čia gelbsti situaciją. 10 sekundžių iki atakos pabaigos, pats Dainys iki galo, ne, vis tik tai atmeta kamuolį Vitalijui Lukšai, šis pelno du taškus iš pokrepšio. Na ir Simonas Serapinas yra priverstas prašyti pirmosios minutės per traukėlę šiose rungtynėse. Statybos, lažybos, statybos. Top Sport. Kiek mažiau nei 4 minutės sužaistos trečiose regionų krepšinio lygos A diviziono finalo serijos rungtynėse. Na ir kol kas rezultatų 7-3 priekyje svečiai iš Kauno rajono Omegos krepšininkai. Na, kol kas kiek užtikrinčiau pradėjo rungtynės Rolando Urkio auklėtiniai. Nors iš tikrųjų tiek viena, tiek kita komanda kol kas neatrodo labai užtikrintai, nemažai klaidų jau iš viso. 5 klaidas abi komandos padaro, čia yra ir 6 klaida. Evaldas Dainys, geras perdavimas Dariui Gvazdauskui, šis sverčia 2 taškus, gražus metimas palindus po krepšiu ir Omega didina savo pranašumą iki 6 taškų. Įdomu tai, kad pirmajame, tiksliau antrajame šių komandų susitikime Omega apskritai nei karto nepirmavo. Eitų Tavičius, dar viena klaida, kur klysta vėl Gargždų sporto centro komanda, čia iš karto spaudžia, bando uždaryti į dėžutę Darių Gvazdauską Arvidas Eitutavičius bei Rokas Šimkevičius. Tiesa, Rokui Šimkevičiui atrodo yra, ne, vis tik tai Arvidui Eitutavičiui yra fiksuojama asmeninė pražanga. Tai yra pirmoji jam ir antroji komandinė Gargždų sporto centro komandai. Čia Evaldas Dainys pamėgino pagudrauti, pamėgino net nežiūrėdamas įmesti kamuolį į varžovų baudos aikštelę, į kurią jau kirto
Darius Gvezdauskas tiesa lietė kamuolį koja. Vienas iš Gargždų sporto centro komandos krepšininkų Lukša. Nesiryžo atakuoti krepšio Kauno Rajono Megos komandos kapitonas. Gvezdauskas ir klaida. Vaidotas Pečiukas šį kartą pergudravo savo varžovus. Evaldas Dainys pažeidžia taisyklės. Pirmoji asmeninė pražanga šiam krepšininkui. Na ir prieš tai Vaidotas Pečiukas perėmė kamuolį krepšininkas, kuris šioje serijoje kol kas yra pagrindinis. Gargždų sporto centro komandos svariklis Eitutavičius net nedame, tai iki krepšio Arvidas Eitutavičius, vėliau Rokui Šimkevičiui pavyksta atkovoti kamuolį po varžovų krepšių, pataikyti ne, Evaldas Dainys iš toli, jam pataikyti nepavyksta. Taip pat ir su kamuoliu vėl. Aikštės šeimininkai kol kas labai, labai nerezultatyvios rungtynės, sužaista jau daugiau nei pusė. Pirmojo kėlinio Kačinas, dar vienas netaiklus metimas iš po krepšio, Darius Gvezdauskas. Jo, perdavimas į baudos aikštelę, Lukša gauna tokį stogą nuo Vaidoto Pečiuko. Ir šansas Gargždų sporto centro komandai vėl pabėgti į greitą. Ataka tiesa, jį yra stabdoma, vėliau Darius Gvezdauskas pažydžia taisyklės, tiesa čia taškai nebus įskaitomi, pražanga buvo dar prieš metimą ir apskritai, kai Kačinas dar net neturėjo kamuolio savo rankose. O Gargždų sporto centro komandoje Mantą Tomaševičių keičia nekas kitas, o Simonas Serapinas, na, žaidžiantysis. Gargždų sporto centro komandos treneris, jis dabar yra su kamuoliu. Serapinas. Vėl Rokas Šimkevičius. Jo, puikus perdavimas Kačinui ir Vitalijus Lukša. Varžovas stabdo pražangą, na, atrodė iš pradžių nenorėjo sutikti su tokiu rungtynių arbitro sprendimu Lukša, bet vėliau pagalvojo, kad kam čia veltis į bereikalingas kalbas ir kelia ranką į viršų Omegos kapitonas. Rolandas Urkis taip pat nėra itin sužavėtas tokiu rungtynių arbitro sprendimu. Kačinas dar kartelį prie baudų metimo linijos, šį kartą pirmasis baudos metimas skrieja pro šalį. Ir antrasis baudos metimas taip pat netaiklus. Arvidas Kačinas praėjusiose rungtynėse pelnė 14 taškų, tiesa prie baudų metimo linijos ir tą kartą nežibėjo. Kačinas pataikė vos du baudų metimus iš 5. Dainys, Marčiukaitis šokdina Vaidotą Pečiuką, šis reikalauja žingsnių, bet gauna pražangą. Gargždų sporto centro komandos lyderis, pirmoji asmeninė Pečiukui, trečioji komandinė Gargždų sporto centro ekipai. Ir iš šoninės linijos kamuolį gražins Gytis Brazauskas, 14 sekundžių atakai. Turi svečiai iš Kauno rajono, Evaldas Dainys, eina iki galo, Rokas Šimkevičius ginasi be pražangos, Vaidotas Pečiukas jau po varžovų krepšių, įveikia atrodo varžovą, bet taškų pelnyti nepavyko, o pražanga buvo užfiksuota nekam kitam, o Giedriui Marčiukaičiui. Vėlgi neitin sužavėtas rungtynių arbitro sprendimu Marčiukaitis, Evaldas Dainys dabar taip pat turi ką pasakyti rungtynių arbitrams. Gytis Galinauskas pasirodė aikštėje Gargždų sporto centro komandoje, o prie baudų metimo linijos stojasi Vaidotas Pečiukas, na, kuris šioje serijoje kol kas didžiąją dalį savo taškų renka būtent baudų metimais. Pirmajame mače čia Gargžduose 10 taškų surinko baudų metimais jis, Kaune kiek mažiau, 6 taškus pelnė baudų metimais dabar. Pelno pirmuosius du, bet nepaisant to, kad antrajame mače tų baudos metimų Pečiukas metė mažiau, taškų sugebėjo surinkti kur kas daugiau, 23. Buvo tą kartą jo sąskaita, pirmajame mače 21. Marčiukaitis kol kas nėra, kaip atakuoti krepšę, Darius Gvezdauskas, jo metimas iš toli, netaiklus. Čia kamuolys po kovos, dėl jo atitenka vėl. Svečiams Evaldas Dainys į kraštą, Darius Gvezdauskas užmynęs liniją, pataiko Darius Gvezdauskas, apskritai pavyko Gargždų sporto centro komandai antrajame šių ekipų mače pristabdyti Omegos lyderį, bet vis tiek ketvirtajame kelinėje pataikė berods 3 tritaškius Darius Gvezdauskas ir sugebėjo susirinkti 20 taškų. Čia dar viena pražanga Giedriui Marčiukaičiui.
Simonas Serapinas tosis prie baudų metimo linijos. Na ir Simonui Serapinui antrajame šių komandų susitikime taip pat baudos velniškai nekrito šį kartą. Pirmasis baudos metimas yra taiklus. Iki 5 taškų mažėja Gargždų sporto centro ekipos atsilikimas. Lieka dar 3 minutės. Iki pirmojo rungtynių ketvirčio pabaigos ir abu baudos metimus šį kartą pataiko Simonas Serapinas. Dabar dar vieną minutės per traukėlę. Lažybos. Top Sport. Statybos. Lažybos. Top Sport. Likus žaisti 3 minutės iki pirmojo rungtynių ketvirčio pabaigos. Na ir kol kas persvarą vis dar turi Kauno rajono Omegos komanda. Na ir aišku, šiandieną, jeigu nenori Rolando Urkio auklėtiniai liūdna gaida pabaigti sezono, ta pergalė yra būtina šiandieną, kad būtų galima seriją dar sugražinti į Kauną, bet vėlgi, iki mačo pabaigos dar labai, labai daug laiko ir tie 4 taškai yra tikrai labai, labai, labai trapi persvara, nepaisant to dabar Evaldo Dainio rankose kamuolys, jis pradeda dar vieną savo komandos ataką. Aikštėje yra pasirodęs Vaidas Bendikas, dabar jis yra su kamuoliu. Ieško baudos aikštelėje Vitalijaus Lukšos, gauna kamuolį dabar jis. Gali žaisti nugarą prieš Simoną Serapiną, čia geras perdavimas Brazauskui ir pražanga yra fiksuojama. Simonui Serapinui arba Vaidotui Pečiukui. Simonui Serapinui vis tik tai yra įrašoma asmeninė pražanga, tai yra 4. Komandinė pražanga Gargždų sporto centro komandai, bet vis tiek baudos metimai jau yra metami. Gytis Brazauskas stojasi prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas yra taiklus. Ir kol kas Gytis Brazauskas yra rezultatyviausias. Kauno rajono Omegos komandos krepšininkas jau 7 taškai. Yra jo sąskaitoje, na ir daugiau negu pusę komandos taškų surinko Gytis Brazauskas, vėl iki 6 atstatydamas savo komandos pranašumą. Vaidotas Pečiukas, Aidas Viršilas. Jo, reidas po krepšiu, atmeta kamolį, bando atmesti kamolį Gyčiui Galinauskui, tačiau Gvidui Galinauskui atsiprašau, tačiau vėliau dar viena klaida. Na ir tų klaidų šiandien, kaip jau sakiau, Gargždų sporto centro komanda daro labai daug. Jau 6 klaida per nepilnas 8 minutes. Čia turėtų šiek tiek laiko būti gražintas, sekretoriatas po pražangos nestabdė laiko, taigi dar kokios 3 ar 4 sekundės turėtų būti gražinamos. Taip ir yra, 3 sekundės dar buvo gražintos, o Darius Gazdauskas vėl stojasi prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas skrieja pro šalį. Antrąjį pavyksta pataikyti Dariui Gvazdauskui, 7 taškai. Skiria komandas likus žaisti 2 minutės 10 sekundžių iki pirmojo. Ketvirčio pabaigos, Aidas Viršilas pradeda dar vieną savo komandos ataką, Arvidas Eitutavičius. Kol kas šiandieną be taškų, vėl Aidas Viršilas. Aplenkia čia Dariui Gvazdauską ir pelno 2 taškus su varžovo. Pražanga, Evaldas Dainys labai nepatenkintas tokia savo komandos draugo gynyba, na bet nereikėtų tarpusavyje rietis, vėliau sumuša rankomis abu Omegos komandos krepšininkai. Darius Gvazdauskas sėdas ant atsarginių žaidėjų suolo, vietoje jo aikštėje vėl pasirodo Giedrius Marčiukaitis ir tai jau yra 2. Darius Gvazdausko asmeninė pražanga, tas pats Giedrius Marčiukaitis, kuris ką dabar grįžta į aikštę, jau turi 3 asmeninės pražangas, na ir tai aišku yra
didelis pavojus Rolandui Jurkiui. Nebejotinai šie abu krepšininkai yra labai reikalingi. Aidas Viršilas baudos metimą taip pat pataikė. Lukša. Bendikas, jo reidas po krepšiu, Vaidotas Pečiukas, dar vienas jo blokuotas metimas. Eitų Tavičius. Šansas per pus sumažinti atsilikimą iki dviejų taškų arba netgi iki minimumo, bet yra fiksuojama pražanga. Puolime Gvidas Galinauskas. Žaidžia neleistinai. Jam yra fiksuojama pirmoji asmeninė pražanga. O Arvidas Eitutavičius yra sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolo. Vietoje jo aikštėje pasirodė Martynas Šeputis. Na, tapęs tokiu, sakyčiau, X-faktoriumi antrajame šių komandų susitikme. Dainys, na kaip tenais neatsakingai ginasi Aidas Viršilas. Labai lengvai gavo Evaldas Dainys kamuolį po varžovų krepšiu ir vėl iki šešių taškų. Didėja svečių komandos pranašumas. Simonas Serapinas į baudos aikštelę. Čia Galinauskas. Pelno du taškus, taiso klaida už praėjusios atakos metu gauta pražanga polime. Vėl Evaldas Dainys, perdavimas Lukša ir čia labai protingai sužaidė Vitalijus Lukša, pašokdino. Martynas Šeputį išprovokavo pastarojo pražangą, bet tiesa nukentėjo. Omegos komandos kapitonas gavo, atrodo, tiesiai veidą, bet svarbiausia, kad yra išprovokuota pražanga ir dabar Lukša stosis prie baudų metimo linijos. Sekundės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Vitalijus Lukša. Stosis prie baudų metimo linijos. Šiandieną baudų. Lukša dar nemetė. Pirmasis baudos metimas tikslą pasiekė. Trečiasis Omegos kapitono taškas. Antrasis baudos metimas taip pat yra tikslus ir Vitalijus Lukša dabar tą paskutinę. Pirmojo ketvirčio minutę gaus atsikvėpti, vietoje jo aikštėje pasirodė 14-asis numeris Steponas Markus. Na bet šiek tiek atsipūtęs Lukša be jokios abejonės, sugrįžti į aikštę vis tik tai Markus dar neduoda. Tiek daug naudos komandai, čia pasiaukojančiai žaidžia Vaidas Bendikas, vos neišsaugo, kam... Ne, vis tik tai atrodo... Taip, lieka kamuolys Gargždų sporto centro komandai, bet labai pasiaukojančiai žaidė Bendikas. Ant atsarginių žaidėjų suolo ir Gytis Brazauskas. Eitutavičius išprovokuoja Roberto Bitino komandos pražanga. Ir dabar stosis prie baudų metimo linijos. Arvidas Eitutavičius, Robertas Bitinas tik pasirodęs aikštėje užsidirbo. Pirmąją asmeninę pražangą. Eitutavičius, pirmasis jo baudos metimas yra taiklus. Na ir tai, kaip jau minėjau, yra vos pirmieji taškai, kuriuos šios dienos rungtynėse pelno. Arvidas Eitutavičius. Antrasis baudos metimas lėja pro šalį. Evaldas Dainys vėl su kamuoliu, na kol kas be keitimų. Rungtyniauja šis Omegos lyderis. Bendikas vėl, Evaldas Dainys, ten vos neišmuša kamuolio Arvidas Eitutavičius. Bendikas atakuoja iš toli, pataikyti nepavyksta. Bando ištraukti Vaidas Bendikas kamuolį skriejantį už ribą, to padaryti nepavyksta. Na ir dabar 22 sekundės 40-osios lieka iki ketvirčio pabaigos. Iki tos ketvirčio pabaigos kamuolį ir gali laikyti Gargždų sporto centro komanda. Faktas, kad pirmojo ketvirčio laimėti jau nepavyks, bet galima jį pralaimėti kuo įmanoma mažesniu skirtumu. Vėl Arvidas Eitutavičius, vėl prieš Bitiną pataikyti nepavyksta. Na ir savo pranašumą dar pirmajame kelinėje gali padidinti ir Kauno rajono Megos komanda. Evaldas Dainys, jo netikslus perdavimas ir tuo baigėsi pirmasis rungtynių kelinys. Po pirmųjų 10 minučių Kauno rajono Omega priekyje rezultatu 18-13. Thank you.
Top Sport. Statybos. Lažybos. Top Sport. Statybos. Lažybos. Top Sport. Statybos. Lažybos. Top Sport. Statybos. Lažybos. Top Sport. Netrukus prasidės antrasis rungtynių kelnys, kaip jau minėjau, po pirmųjų 10 minučių priekyje Kauno rajono Omegos krepšininkai, kurie dabar pradeda ir antrąjį ketvirtį Evaldo Dainio. Rankose kamuolys, na ir visai kitaip žaidžia Kauno rajono Omegos komanda, kai aikštėje yra Evaldas Dainys, Bitinas, jo metimas atšokus. Tikslo metimas nepasiekia ir jau varžovų aikštės pusėje yra Gargždų sporto centro komanda. Viršilas turi daug erdvės, pats atakuoja, bet padaro netaikliai, labai greitas žaidimas, didelė sparta, Evaldas Dainys, pražangos. Nėra ir čia Markus. Ji griebia kamuolį po varžovų krepšių, ginčas yra fiksuojamas ir kamuolys atitenka Gargždų sporto centro komandai, nes kelinį pradėjo būtent svečiai. Iš Kauno rajono, tai reiškia, kad trečiai ketvirti pradės vėl Kauno rajono Omegos ekipa, jeigu daugiau ginčių neišvysime. Eitų Tavičius. Kačinas ir dar viena klaida. Na, labai daug klaidų Gargždų sporto centro komandos žaidime šiandien. Jau 8-oji klaida, kurią padaro šiandien aikštės šeimininkai. Palyginimui tiek pat klaidų jie padarė antrajame šių komandų susitikime per visas rungtynes. Čia pražanga. Puolime. Steponas Markus pažeidė taisyklės jo. Kai jo komanda puolė, tai yra pirmoji asmeninė jam. Dabar Markus prieš Arvidą Kačiną. Arvidas Kačinas labai lengvai nusistūmė ten Markų, bet pelnyti taškų nepavyko. Atrodo viskai gerai. Buvo padaręs jis, čia Viršilas. Laiku ir vietoje kišteli ranką, vėl Evaldo Dainio veidė plati šypsena, ironiškai šypsos Evaldas Dainys, rodo rungtynių arbitrui, kad na, buvo pražanga, bet rungtynių arbitras ir vėl. Pražangos nefiksuoja. Iš užgalinės linijos Evaldas Dainys pats. Gražins kamuolį žaidimą dabar. Geras perdavimas čia, metimas Markus pataikyti vieną ranką. Nepavyksta ir vėl tenka keliauti prie savojo krepšio Kauno rajono Omegos ekipai. Serapinas kol kas nėra šansų atakuoti. Ir gerai, ginasi Steponas Markus. Vėliau jo koja. Liečia kamuolys ir naujas 14 sekundžių Gargždų sporto centro komandos atakai. Aidas Viršilas pats iš užgalinės linijos gražins kamuolį į žaidimą dabar. O Kauno rajono Omegos komandos gretose pirmą kartą ant atsarginių žaidėjų suolo šiandien sėdasi Evaldas Dainys. Kol kas beveik 12 minučių sužaidęs be keitimų. Serapinas nieko nelaukęs atakuoja iš toli, pataikyti nepavyksta. Ir greita. Svečių ataka, Gytis Brazauskas, stabdo į Simoną Serapinas, bando nuraminti savo komandą dabar. Gytis Brazauskas, jis ir toliau yra kol kas rezultatyviausias. Krepšininkas komandoje, čia vos nesuklysta. Svečiai, Vitalijus Lukša, nuo baudų metimo linijos, taiklus. Jo metimas, dar du taškai, kuriuos pelno Vitalijus Lukša, šiandieną jų yra surinkęs jau 6.
Ir kartu su Gyčiu Brazausku jie yra rezultatyviausi. Kauno rajono Megos komandoje čia žingsniai yra fiksuojami Robertui Bitinui. Suklupo Robertas Bitinas ir rungtynių arbitras buvo visai šalia ir pamatė, kad šioje situacijoje buvo sužaista neleistinai. Septintoji klaida, kurią padaro ir Kauno rajono Megos komanda, taigi tų klaidų yra. Nemažai čia iš toli. Pataikyti nepavyksta Martynui Šepučiui. Pečiukas. Na, šiandieną vos du taškai. Vaidoto Pečiuko sąskaitoje. Serapinas dar kartelį iš toli ir pataiko šį kartą Simonas Serapinas. Bando užvesti komandą šis krepšininkas, o Rolandas Urgis yra priverstas prašyti 2 minutės per traukėlės. Sport. Lažybos, statybos, lažybos, statybos, lažybos, statybos. Top sport. .16 sužaidus 2,5 minutės antrajame rungtynių kelinėje, kol kas priekyje ir toliau. Kauno rajono Megos komanda, na, bet po truputį bando. Kaip tie atlapus Gargždų sporto centro komandos krepšininkai varžovams iš Kauno, na, bet tą padaryti aišku nėra. Lengva kol kas. Kol kas labai. Atkaklios rungtynės, na, ir vaizdas visiškai skirtingas negu matėme prieš keletą dienų rungtynėse Kaune. Darius Gvezdauskas pradeda savo komandos ataką. Prieš minutės pertraukėlę Simonas Serapinas pataikė tolimą metimą. Brazauskas vos nesuklysta Kauno rajono Megos komanda, o vėliau pražanga fiksuojama Vaidotui Pečiukui. Antroji asmeninė Gargždų sporto centro komandos lyderiui. Na ir šiandieną Pečiuko indėlio kol kas trūksta. Jo komandai vos 2 taškai per beveik jau 13 žaidimo minučių, kuriuos pelnė. Vaidotas Pečiukas, priminsiu, kad pirmajame komandų susitikime 21 tašką pelnė Vaidotas Pečiukas, antrajame susitikime jau surinko 23. Darius Gazdauskas. Gytis Brazauskas, šiandien kol kas lyderiaujantis komandoje, o Vitalijus Lukša toliau demonstruoja kol kas tikrai labai neblogą taiklumą ir rodo pavyzdį savo komandai. Jau 8. Lukšos taškas, čia pražanga. Vėl yra fiksuojama, atrodo. Gytis Brazauskas pažydė taisyklės, Vaidotas Pečiukas vėl stosis prie baudų metimo linijos, o abiejose komandose yra atliekami keitimai. Aidas Viršilas sėdės ant atsarginių žaidėjų suolo Gargždų ekipoje, vietoje jo aikštėje Rokas Šimkevičius, Robertą Bitiną keičia Evaldas Dainys. Na, ilgai ant atsarginių žaidėjų suolo Evaldas Dainys neužsibuvo, vėl grįžta į aikštę jis. Vaidotas Pečiukas prieš tai abu baudų metimus sumetė, dabar pirmasis taip pat yra taiklus. Antrąjį baudos metimą Vaidotas Pečiukas taip pat pataiko ir vėl vos 4 taškai skiria komandas. Tiesa, kol kas arčiau priartėti aikštės šeimininkams nepavyksta. Lukša, jo, senelė, Gytis Brazauskas. Vėl Vitalijus Lukša prieš Vaidotą Pečiuką. Čia eina į pagalbą Arvidas Kačinas ir perima kamuolį Gargždų sporto centro komandos puolėjas. Serapinas atakuoti nesiryžo prieš jį. Evaldas Dainys, dabar galima bandyti, buvo ieškoti Arvido Kačino, bet kam to reikia, kai yra Simonas Serapinas. Dar vienas tolimas jo metimas, na ir labai užsivedęs atrodo žaidžiantysis Gargždų sporto centro komandos treneris. Antrasis jo tolimas metimas antrajame šių rungtynių kelinyje. Ir vos vienas taškas, teskiria komandas, Gytis Brazauskas.
Evaldas Dainys. 5 sekundės iki atakos pabaigos, reikia galvoti apie metimą, Lukša ir gauna stogą vėl. Ne, vis tik tai yra. Fiksuojama pražanga, Arvidas Kačinas pažeidė taisyklės. Na, žvelgiant iš Gargždų sporto centro komandos perspektyvos, labai apmaudi pražanga, buvo likusios vos kelios sekundės iki Kauno rajono Megos komandos. Atakai skirto laiko pabaigos, na, bet pražanga yra užfiksuota ir Vitalijus Lukša vėl stosis prie baudų metimo linijos. Šiandieną jo sąskaitoje jau 8 taškai, abu taiklus baudos metimai ir dabar gali tapti pirmoju krepšininku rungtynėse, kuris surinks dviženklį. Dviženklį taškų skaičių 9. Vitalijaus Lukšos taškas. Antrąjį Omegos kapitonas pataiko taip pat ir vėl iki 3 taškų. Didina savo komandos persvarą, Rokas Šimkevičius pradeda savo komandos ataką, Arvidas Kačinas, Šeputis. Vaidotas Pečiukas prieš Gytį Brazauską, atmeta kamuolį Rokui Šimkevičius, šis iš toli, na ir toliau. Kol kas šioje serijoje Šimkevičius šaudo tuščiais šoviniais, bet situacija vėl gelbsti nekas kitas, o Simonas Serapinas dar 2 jo taškai, na ir jau 8 taškus per antrąjį rungtynių ketvirtį per nepilnas. 5 minutės sugebėjo pelnyti šis puikiai Lietuvos krepšinėje žinomas žmogus. Čia vos nesuklysta. Giedrius Marčiukaitis vieno iš Gargždų sporto centro komandos krepšininkų koja. Kliudo kamuolys. Naujas 14 sekundžių Kauno rajono Omegos komandos atakai. Evaldas Dainys. Prieš Roką Šimkevičių labai lengvai kol kas tūmėsi varžovo Evaldas Dainys. Lukša ryštasi atakuoti iš vidutinio nuotolio, šį kartą netaikliai. Bet Gytis Brazauskas ima kamuolį po varžovų krepšių. 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Brazauskas vėl. Vitalijus Lukša šį kartą iš arčiau, bet ir vėl. Pataikyti nepavyksta, galbūt šiek tiek jau ir nuovargis jaučiasi Vitalijui Lukšai. Vaidotas Pečiukas. Gytis Brazauskas prieš jį, Pečiukas gražiai verpsta, bet vėliau gauna stogą nuo paties Vitalijaus Lukšos. Marčiukaitis iš vidutinio nuotolio, jo metimas netaiklus. Šiandieną Giedrius Marčiukaitis kol kas be taškų. Šimkevičius atgal Simonui Serapinui, šiam kol kas nėra kaip atakuoti. Sudėtingas metimas per Vitalijų Lukšą. Reikalauja pražangos Serapinas, jos rungtynių arbitrai neižvelgia ir klysta. Lygioje vietoje Kauno rajono Omegos komandos krepšininkai Arvidas Kačinas Gargždų sporto centro ekipoje prašosi keitimo. Ir iš karto 2 keitimas. Arvidas Eitutavičius žengia į aikštę, taip pat joje pasirodo ir Gvidas Galinauskas. Vaidotas Pečiukas atrodo yra. Ne, vis tik tai lieka aikštėje Vaidotas Pečiukas. Martynas Šeputis buvo tas žmogus, kuris buvo pakeistas dabar. Na ir šansas Gargždų sporto centro komandai pirmą kartą šios dienos rungtynėse išsiveržti į priekį. Šimkevičius. 4 sekundės iki atakos pabaigos. Reikia galvoti apie metimą. Šimkevičius ir gauna stogą nuo Evaldo Dainio. Evaldas Dainys rodo, kad tik ne mano. Namuose ne per mano pamainą. Ir baigėsi atakai skirtas laikas, Kauno rajono Omegai pavyksta apsiginti ir šansas padidinti savo pranašumą dabar. Simonas Serapinas sužaidęs puikiai atkarpą taip pat, sėdęs ant atsarginių žaidėjų suolo, Evaldas Dainys kauniečių komandoje taip pat yra sodinamas, reikia aišku atsipūsti abiejų komandų lyderiams. Darius Gazdauskas. Bendikas, jo reidas po krepšių, netaiklus metimas ir vėliau kamuolys vėl atitenka aikštė šeimininkams. Steponui Markui ten nepavyko nusiimti kamuolio po varžovų krepšių. Ir dar vienas šansas persverti rungtynių rezultatą aikštė šeimininkam. Rokas Šimkevičius pradeda dar vieną ataką. Eitutavičius šiandien taip pat jo indėlio trūksta. Šimkevičius dar kartelį atakuoja iš toli ir pagaliau pataiko Rokas Šimkevičius. Na,
negalėjo amžinai pramesti Šimkevičius ir dabar smeigia. Tolimą metimą, dviem taškais pirmauja jo komanda, tačiau lygybę rungtynėse nieko nelaukęs atstato Darius Gvezdauskas. 7. Darius Gvezdausko taškas. Vaidotas Pečiukas, Arvidui Eitutavičiui. Tomaševičius iš krašto ir dar vienas tolimas metimas. Apskritai, kol kas trūko Gargždų komandai tų tolimų metimų, bet kai jie pradėjo kristi, viskas vėl pradėjo suktis į kitą pusę. Čia visiškai sunaikinta Gargždų sporto centro komandos gynyba ir labai du lengvus taškus iš prokrepšio pelno Eduardo Gočiok. Taip pat pirmieji jo taškai, jo Gargždų sporto centro komanda dar kartelį klysta. Gytis Brazauskas žengia į aikštę vietoje Giedriaus Marčiukaičio. 9. Jau 9. Gargždų sporto centro komandos klaida per 17 žaidimo minučių. Priminsiu, kad antrajame šių komandų susitikime Gargždų ekipa per visą mačą suklydo vos 8 kartus. Bendikas, Markaus užtvara. Darius Gvezdauskas, 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Gvezdauskas atakuoja iš toli ir pataiko Darius Gvezdauskas. Vėl gražindamas persvarą Kauno rajono Megos komandai. Na ir tokie metimai Dariui Gvezdauskui aišku prideda labai daug. Prisiminkime antrojo susitikimo pabaigą. Darius Gvezdauskas pajutęs metimą, paskui metė vieną. Tolimą metimą po kito. Na ir dabar reikėtų prižiūrėti Darių Gvezdauską. Eitutavičius tuo pačiu atsakyti nesugeba, bet kamuolį po varžovų krepšių nusijama Gvidas Galinauskas. Gražins kamuolį iš užgalinės linijos Rokas Šimkevičius ir vėl Eitutavičius prieš jį Darius Gvezdauskas. Palei galinę liniją bando verštis Arvidas Eitutavičius, ten variantų kol kas nėra, čia klaida. Klaida Kauno rajono Megos komandos gynyboje ir rezultatas yra vėl lygus. Lieka žaisti minutę 50 iki antrojo ketvirčio pabaigos. Vitalijus Lukša, 2 taškai su varžovo pražanga. Vaidotas Pečiukas atrodo vėl ne, vis tik tai pražanga yra fiksuojama Gvidui Galinauskui. O Vitalijus Lukša vėl stojasi prie baudų metimo linijos, kol kas puikias rungtynes žaidžia Omegos kapitonas, jau 13. Vitalijus Lukšos taškas, leidžiantis jo komandai ir toliau pirmauti. Šimkevičius. Eitutavičius labai lengvai praneria palei galinę liniją, bet pavyksta apsiginti Omegos komandai. Darius Gvezdauskas niekur neskuba, atrodo bando stabdyti komandos ataką, pats ryštosi atakuoti iš toli. Darius Gvezdauskas pataikyti nepavyko. Vaidotas Pečiukas jau varžovo aikštės pusėje. Dar viena jo verpstė, čia yra pražanga fiksuojama be jokios abejonės. Gyčiui Brazauskui yra fiksuojama dar viena asmeninė pražanga. Ketvirtoji komandinė pražanga Kauno rajono Omegos komandai. Evaldas Dainys grįžta į aikštę, keičia į Svaidą Bendiką. Na ir aišku, ta minutė, beveik 1,5 minutės likusi iki ilgosios pertraukos, aišku, reikalinga Kauno rajono Omegos komandai gerai užbaigti šią atkarpą, norint į pertrauką išeiti turint persvarą savo pusėje. Vaidotas Pečiukas prie baudų metimo linijos šiandien kol kas nuo jos neklysta, visi 5 baudos metimai pasiekė tikslą. 5. Pečiuko taškas, čia pat yra ir 6. Ir vėl vos vienas taškas skiria komandas. Evaldas Dainys reikiuoja savo komandos gretas šiai atakai. Pražanga yra fiksuojama po krepšiu. Mantas Tomaševičius pažeidė taisyklės pirmąjį kartą šiose rungtynėse, tai yra 4. Komandinė Gargždų sporto centro komandos pražanga, tai reiškia, kad kiekviena kita pražanga virs baudų.
metimais. Darius Glezdauskas gražino kamuolį iš šoninės linijos. Visiškai laisvas Eduard Rogačiova, atakuoja iš toli, netaikliai. Ir 3 prieš 2, jau kaip greitai Rokas Šimkevičius pereina į varžovo aikštės pusę, vėl išveda savo komandą į priekį, na ir lyg viesulas nurūko į varžovo aikštės pusę Rokas Šimkevičius, 2 jo lengvi taškai. Evaldas Dainys atakuoja iš toli, netaikliai, bet į makamolį po varžovų krepšių Vitalijus Lukša, vėl Evaldas Dainys. Pamatė po varžovų krepšių atsidengusi Gyti Brazauską, bet pastarajam kamuolio sugauti nepavyko. Dar viena klaida šiose rungtynėse. 10-oji klaida, kurią padaro Kauno rajono Megos komanda, tiek pat klaidų yra padarę ir Gaždų sporto centro krepšininkai. Šimkevičius, dar vienas jo tolimas metimas, 5-asis Šimkevičiaus taškas iš eilės ir Gaždų sporto centro komanda priekyje jau 14 taškų skirtumų, iki pat kėlinio pabaigos gali laikyti kamuolį Kauno rajono Omegos krepšininkai. Darius Glezdauskas, jo sudėtingas metimas nuo lentos ir su varžovo pražanga. Pelno 2 taškus Omegos lyderis Gvidas Galinauskas, pažeidė taisyklės, iki minimumo gali sumažinti atsilikimą Darius Glezdauskas, tiesa dar 7 sekundes ir 1/10 užbaigti šį kėlinį turės būtent aikštės šeimininkai. Darius Glezdauskas prie baudų metimo linijos. Meta netaikliai, nepavyko pataikyti Glezdauskui. Čia šansas Gargždų sporto centro komandai. Rokas Šimkevičius, na kaip, užbaigia kėlinį Šimkevičius. Čia metimas jau palaiko, jis yra netaiklus. Taigi Rokas Šimkevičiaus dėka antrąjį kėlinį užtikrintai laimi Gargždų sporto centro komandai. Po pirmųjų 20 minučių yra priekyje rezultatų 40-36, taigi susitiksime po maždaug 15 minučių. Statybos, lažybos, statybos. Top Sport. Lažybos, statybos, lažybos, statybos, lažybos, statybos. Top Sport.
Netrukus čia Gargžduose prasidės trečiojo regionų krepšinio lygos finalo serijos mačo kėlinys. Na ir po pirmųjų dviejų kėlinių, po pirmosios sunkinių pusės rezultatų 40-36 priekyje yra. Kol kas ir serijoje rezultatų 2-0 pirmaujant Gargždų sporto centro komanda. Na ir kol kas turbūt Gargždų sporto centro komandos ir galiai jeigu mačas baigtųsi dabar, ant rankų pultų nešioti ne ką kito Rokas Šimkevičius, jo 10 taškų antrajame rungtynių kelinyje leido Gargždų komandai ne tik persverti rungtynių rezultatą, bet ir išsiveržti 4 taškais į priekį. Taip pat 10 taškų yra surinkęs ir Simonas Serapinas, taigi du žmonės Gargždų sporto centro komandoje surinko pusę visų komandos taškų tuo metu Kauno rajono Megos komanda, kuri pradėjo. Trečiai ketvirti kol kas atrodo mačas prasidėjo gerai, bet vėliau bent jau iš šono žiūrint pradėjo komandai stikti jėgų vos 9. Šiose rungtynėse dalyvauja Kauno rajono Megos krepšininkai ir aišku, didelis krūvis tenka pagrindiniam komandos krepšininkam. Čia Arvidas Eitutavičius šauna iš toli. Tylėjo pirmoje mačo dalyje. Arvidas Eitutavičius buvo pelnęs vos. Vieną tašką visi jo. 3 metimai žaidimo skvėjo. Pro šalį, tačiau dabar antrąją mačo pusę pradeda. Taiklių metimų. Vienas iš Gargždų sporto centro komandos lyderių, Marčiukaitis, atsako lygiai tuo pečiu. Giedrius Marčiukaitis taip pat. Pirmoje mačo dalyje tylėjo, nebuvo pelnęs apskritai. Nei taško, na ir galbūt tiek vienoje, tiek kitoje komandoje atsiranda tam tikrų rezervų. Rokas Šimkevičius bando pratesti savo gerą seriją, kurią pradėjo antrojo ketvirčio pabaigoje. Šį kartą pataikyti nepavyksta vėliau. Vėliau pataikyti nepavyko ir Vaidotui Pečiukui, o vėliau Rokas Šimkevičius pažeidžia taisyklės prie savojo krepšio. Antroji pražanga šiam krepšininkui, pirmoji komandinė Gargždų sporto centro komandai. Brazauskas, Marčiukaitis, Vitalijus Lukša ieško kitokių atakos tesinių. Darius Gvezdauskas, vėl Marčiukaitis visiškai laisvas, antro kartą iš eilės pataikyti nepavyksta, bet ši komandos ataka Dariui Gvezdauskui patiko, jis paploja savo komandos draugams. Tiesa, pats Gvezdauskas ir atliko tą paskutinį perdavimą. Šimkevičius atmeta kamuolį prie tritaškio linijos, iš toli Mantui Tomaševičiui pataikyti nepavyksta, šansas Kauno rajono Megos komandai sušvelninti atsilikimą. Vėl Marčiukaitis šį kartą į krepšį net nebežiūri ir Evaldas Dainys. Miega Gargždų sporto centro komandos gynyba, miega ir Darius Gvezdauskas, kuriam buvo adresuotas šis perdavimas. Čia vos nesuklydo Arvidas Eitutavičius. Pečiukas. Rokas Šimkevičius, jo perdavimas Arvidui Eitutavičiui. 3 taškai nėra skaitomi, nes prieš tai po varžovų krepšių neleistinai statė senelę Arvidas Kačinas. Jam yra fiksuojama pražanga polime, na ir Arvidas Eitutavičius aišku dabar nėra itin patenkintas, būtų pataikęs antrą tolimą metimą iš eilės, bet šį kartą tas metimas nėra
skaitomas dėl komandos draugo neleistino žaidimo. Darius Gazdauskas lenda iš už užtvaros. Šokdina Vaidotą Pečiuką, Gazdauskas iš vidutinio nuotolio netaikliai. Rokas Šimkevičius atmeta kamuolį Tutavičiui, šį kartą atakuoti nesiryžta, bet iškiša puikų perdavimą Arvidui Kačinui, šis pelno du lengvus taškus iš pokrepšio ir Gargždų sporto centro komanda šiandienos rungtynėse įgyja rekordinę 6 taškų persvarą. Lukša iš vidutinio nuotolio, jo, 2 taškai, šiandien Vitalijus Lukša jau 15 taškų yra surinkęs, Darius Gazdauskas jų savo sąskaitoje turi 12. Kačinas. Šimkevičius atakuoti nesiryžta. Vėl perdimas Arvidui Kačinui, Lukša prieš jį, sudėtingas Kačino metimas ir dar 2 jo taškai. Septintasis Arvido Kačino taškas šiose rungtynėse. Gytis Brazauskas pačioje rungtynių pradžioje. Šis Omegos krepšininkas rinko taškus, vėliau buvo pristabdytas, o Kauno rajono Omegos ekipa dar kartelį klysta. 3 sekundės yra fiksuojamos ir su kamuoliu vėl aikštė šeimininkai. 12-oji Omegos klaida šios dienos rungtynėse. Jeigu mačą didesnių klaidų skaičiumi pradėjo aikštė šeimininkai, tai dabar jau Omega šiame statistiniame rodiklyje turi surinkusi daugiau klaidų. Lukšos blogas ir baigėsi atakai skirtas laikas. Čia neįtin malonus epizodas. Arvidas Eitutavičius gauna iš kamalio į veidą. Ir Kauno rajono Omegos treneris Rolandas Urkis prašo dar vienos minutės per trukėlės. Statybos. Lažybos. Statybos. Top Sport. Lažybos, statybos, lažybos, statybos. Top Sport. Grįžta abiejų komandų penketą į aikštę, kiek daugiau nei 4 minutės sužaistos trečiajame. Rungtynių ketvirtyje Gargždų sporto centro komanda kol kas laimi kelni 2 taškų persvarą, 6 taškai skiria komandas, nors šiaip jeigu žvelgtume į statistikos rodiklius, kol kas rungtynės yra labai labai apylygės ir Gargždų sporto centro komandai pirmauti kol kas leidžia tik geresnis pataikymas iš 3 taškų zonos. 6 tritaškius pataikė Gargždų sporto centro komandos krepšininkai, vos 3 įmetė Omega. Simonas Serapinas užsidirba asmeninę pražangą, antroji jam. Evaldas Dainys griebė kamuolį po varžovų krepšių, tarp 3 varžovų yra užspaustas ten Dainys. Gazdauskas laisvas iš toli, pataiko Darius Gazdauskas, Arvidas Eitutavičius ten su klupo jam. Reikia stotis ir pradėti savo komandos ataką. Čia stabdo žaidimą rungtynių arbitrai. Reikia pavalyti aikštę toje vietoje, kurioje buvo nukritęs Arvidas Eitutavičius. 18 sekundžių savo atakai toliau turės Gargždų sporto centro ekipa. 5 minutės ir 9 sekundės lieka iki 3 ketvirčio pabaigos. 3 taškai ir toliau skiria komandas. Rokas Šimkevičius yra pasiruošęs gražinti kamuolį iš šoninės linijos. Na ir Rolando Urkio nurodymai
Atrodė gintis aikštę, taip ir yra, nors Darius Gvezdauskas atrodo ginasi asmeniškai, bet ginasi ne iki galo ir Arvidas Eidutavičius smeigia dar vieną tolimo metimą, na, atrodo per pertrauką pajautė žaidimą Arvidas Eidutavičius ir renka. Taškus antroje mačo dalyje, vėl 6 taškai skiria komandas, Omega dar kartelį klysta Šimkevičius, jo reidas po krepšiu, 2 taškai su pražanga. Rokas Šimkevičius, na, atrado savo lyderį šios dienos rungtynėse Gargždų sporto centro komanda, na ir Šimkevičius kol kas mėgaujasi rungtynėmis šį vakarą. Jau 12-asis Rokas Šimkevičiaus taškas. Dar vieną tašką gali pridėti jis ir baudos metimu, to padaryti nepavyksta, bet nepaisant to 8 taškai skiria komandas ir tai yra rekordinis pranašumas šiose rungtynėse. Evaldas Dainys, Gytis Brazauskas, Darius Gvezdauskas, Lukšos užtvara, vėl Gvezdauskas, kibiai ginasi prieš Jarvidas Kačinas, Gvezdauskas čia yra greitesnis, sudėtingas, jo metimas pataikyti nepavyksta, bet ima kamuolį po varžovų krepšių. Gytis Brazauskas ir yra. Įskaito, turėtų būti įskaitomi 2 taškai. Tarėsi rungtynių arbitrai. Taip, 2 taškai yra įskaitomi. Du taškai yra įskaitomi. O vienas iš Kauno rajono Omegos krepšininkų Darius Gvezdauskas yra baudžiamas techninė pražanga. Štai toks rungtynių arbitrų sprendimas ir Vaidotas Pečiukas. Stojasi prie baudų metimo linijos, o po techninės pražangos ir po baudų metimų kamuolys ir toliau. Priklausys Gargždų sporto centro komandai. Sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolo. Dabar yra Darius Gvezdauskas. Evaldas Dainys taip pat. Aidas Viršilas grįžta į aikštę Gargždų sporto centro ekipoje. Ir iš karto Aidas Viršilas, komandos kapitonas, gauna tam tikrų nurodymų nuo Simono Serapino apskritai. Simonas Serapinas susikvečia savo komandos draugus ir duoda tam tikrus nurodymus, o Vaidotui Pečiukui techninės pražangos paversti taškais bent jau kol kas nepavyksta. Tiesa, lieka kamuolys Gargždų sporto centro ekipai ir ši ekipa turės galimybę vėl susigražinti rekordinį pranašumą šios dienos mače. Viršilas atakuoti nesiryšta. Čia lieka kamuolys aikštės šeimininkam. Vaidui Bendikui nepavyko to kamuolio perimti, nors viską gerai darė ten Bendikas toje situacijoje. Neleido varžovui lengvai priimti kamuolio, neleido laisvai judėti. Viršilas laisvas iš toli ir pataiko. Aidas Viršilas, ką tik pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolo, Aidas Viršilas smeigia tolimą metimą. Tai jau 6-asis Aido Viršilo taškas, pirmasis tolimas metimas. Lukša. Dar viena Omegos klaida, Viršilas perima kamuolį. Kol kas nėra. Kaip išsiskirti su kamuoliu, Simonas Serapinas. Kačinas. Vėl Aidas Viršilas ir pražanga. Dariui Gvezdauskui, na, tai yra labai liūdno žinios Rolandui Urkiui. Ir tam pačiam Dariui Gvezdauskui tai buvo 4-oji asmeninė Dariaus Gvezdausko pražanga. Ir iš karto į tai reaguodamas Rolandas Urkis nuo atsarginių žaidėjų suolo vėl kelia Evaldą Dainį. Na, iš tikrųjų labai svarbus momentas šiose rungtynėse. Gargždų sporto centro komanda po truputį bėga į priekį ir bėga ganėtinai dideliai žingsniai. Arvidas Kačinas pataiko iš vidutinio nuotolio ir komandas jau skiria 11 taškų. Ir baigiant mintį apie atsakingą momentą, na, varžovai bėga į priekį, o Omegai tenka žaisti be vieno pagrindinių savo komandos krepšininkų užpulti
Vėl nepavyksta, Vitalijus Lukša taip pat užsidirba asmeninę pražangą, antroji asmeninė pražanga jam. Dar kartelį, aikštės šeimininkai sugeba apsiginti ir turi progą dar labiau padidinti savo persvarą. Na, kaip ir sakiau, atrodo, kad Kauno rajono Omegos komandai tiesiog jėgų pradeda stikti. Arvidas Eitutavičius pradeda savo komandos ataką, mažiau nei 3 minutės iki trečiojo rungtynių ketvirčio pabaigos. Pečiukas, Galinausko užtvara. Atmeta atgal Gvidui Galinauskui, šis iš toli ir pataiko Gvidas Galinauskas. Na, atrodo pajautė kraujo skonį Gargždų sporto centro komandą. O Rolandas Urkis nieko nelaukęs prašo dar vienos minutės per traukėlės komandą skiriant jau 14 taškų. Top Sport. Lažybos, statybos, lažybos, statybos, lažybos, statybos. Top Sport. Dvidešimt-dešimt laimi antrąjį, trečiąjį rungtynių ketvirtį Gargždų sporto centro komandą. Na ir tas leidžia šiai ekipai pirmauti jau 14 taškų skirtumų. Čia stabdo rungtynių arbitrai. Omegos ataka atrodo tam tikrų nesusipratimų su sekretorietu. Šioje situacijoje yra... Gražinamos kelios sekundės laiko ir Omega vėl pradės savo taką iš užgalinės linijos. Viskas dabar atrodo gerai. Evaldas Dainys pradeda dar vieną Omegos ataką. Vos nesuklysta, rizikingas perdavimas buvo šioje situacijoje. Viršilas vos neperima kamolio Vaidas Bendikas. Ta kamolį sugebėjo šiaip netaip išsaugoti savo komandai. Silvestras Taponas. Ten buvo labai arti visų įvykių ir norėjo, aišku, kad jo komanda atitektų kamuolys. Dar vieno Omegos klaida ir Arvidas Eitutavičius vėl su kamuoliu. Galinauskas, žingsniai. Žingsniuoja Gvidas Galinauskas. Per daug judesių po varžovų krepšių, tai yra dar viena klaida. 13 kartą klysta Gargždų komanda, na ir ji vėl. Tų klaidų šios dienos rungtynės yra padariusi draugiau. Marčiukaitis po krepšių 2. Jo taškai. 12 taškų. Skiria komandas, likus žaisti mažiau nei 2 minutėm iki 3 ketvirčio pabaigos čia Gargžduose. Serapinas. Kyšteli ranką Evaldas Dainys, jam yra fiksuojama pražanga. Trečioji pražanga Evaldui Dainiui. O Simonas Serapinas stojasi prie baudų metimo linijos, na nėra pats geriausias baudų metikas Serapinas, pirmasis skrieja pro šalį. Antrąjį Simonas Serapinas pataiko, o Gargždų sporto centro ekipoje į aikštę vietoje Gvido Galinausko grįžta aštuntasis numeris Mantas Tomaševičius. Na, kad ir kaip būtų, po truputį bėga į priekį Gargždų sporto centro komanda ir po truputį artėja prie regionų krepšinio lygos A diviziono nugalėtojų vardo. Čia dar viena nesėkminga Omegos ataka.
Vaidotas Pečiukas su kamoliu. Viršilas. Jo perdavimas po krepšiu, ką tik ištie pasirodęs Tomaševičius. Bando žaisti prieš Rogačiovą, labai lengvai įveikia savo varžovą. Na ir Eduardo Rogačiovo labai, labai trūksta Kauno rajono Megai. Jis atrodo yra aikštėje, bet jau antrose rungtynėse iš eilės na, neduoda komandai labai daug naudos. Nepaisant to, kad reguliariajame sezone Eduardo Rogačiov buvo naudingiausias. Šios komandos krepšininkas apskritai patenkantis tarp 10 naudingiausių visos lygos krepšininkų. Šiandien kol kas vėl yra savo paties šešėlyje ir jo sąskaitoje šiandieną minus 6 naudingumo balai. Apskritai visoje Kauno rajono Megos komandoje šiandien žmonių su teigiamu naudingumo balu yra labai labai nedaug. Simonas Serapinas prie baudų metimo linijos dar kartelį. Pataiko pirmąjį baudos metimą Serapinas. Antrąjį pavyksta pataikyti taip pat. ...65-48. 17 taškų aikštės šeimininkų pranašumas, 50 sekundžių lieka iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Evaldas Dainys prieš Arvidą Eitutavičių, labai lengvai veikia varžovo gynybą Evaldas Dainys. Arvidu Eitutavičiu dar yra fiksuojama asmeninė pražanga, na, visiškai nesupratęs Eitutavičius šios situacijos ir ramina jį komandos draugai, kad nebūtų daugiau papildomų reikalų, kad nebūtų jokių techninių pražangų ar panašiai. Evaldas Dainys baudos metimą sugeba realizuoti. Keturiolika taškų skiria komandas. Viršilas. Simonas Serapinas. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Galinauskui pataikyti iš pokrepšio nepavyksta. 20 sekundžių iki ketvirčio pabaigos. Galima Omegai laikyti kamuolį iki pat sirenos. Čia Viršilas pasaugo savo komandos draugą, atskuba jam į pagalbą ir išmuša kamuolį iš Vitalijaus Lukšos rankų. 10 sekundžių ir 40 lieka iki laiko pabaigos. Lukša. Darius Gazdauskas sunkiai priima kamuolį, spaudžiamas yra Gazdauskas, puikiai iškiša kamuolį Vitalijui Lukšai, šis taikliu metimu sugeba užbaigti trečiąjį rungtynių ketvirtį, tačiau po jo komanda vis dar atsilieka 12 taškų persvarą. Na ir po kelių akimirkų matysime galbūt paskutinį kėlinį šių metų regionų krepšinio lygos A diviziono finalo serijoje. Top Sport. Taškų skiria komandas po trijų kelinių. Gargždų sporto centro komanda yra labai arti to, kad triumfuotų 2018 metų regionų krepšinio lygoje.
Kaip jau turbūt daugelis žinote, 2-0 pirmauja ši komanda serijoje iki 3 pergalių ir šiandieną ta serija gali būti baigta, Gargždų komanda gali tapti regionų krepšinio lygos nugalėtoje, jeigu šiose rungtynėse įveiks. Varžovus iš Kauno rajono, Omegos krepšininkus, na ir pagal tai, ką matome nuo antrojo ketvirčio antrosios pusės, turbūt leistų prognozuoti pergalę būtent Gargždų sporto centro komandai, bet vėlgi laiko dar iki rungtynių pabaigos yra labai labai daug, 12 taškų skiria komandas ir tai yra ta persvara, kuri dar tikrai neleidžia. Gargždų ekipai jaustis labai užtikrintai, Evaldas Dainys prieš Arvydą Itutavičių, prieš tai įveikti jį pavyko Simonas Serapinas. Laiku ir vietoje kyšteli ranką, nuo jo kamuolys palieka aikštę, 11 sekundžių iki atakos pabaigos turi. Kauno rajono Omegos ekipa iš už šoninės linijos gražina kamuolį Evaldas Dainys, Darius Gvazdauskas. Lukša ryštasi atakuoti iš toli, pataikyti dėja nepavyksta. Raidas Viršilas, Gargždų sporto centro komandos kapitonas. Jau su kamuoliu jis pradeda dar vieną savo ekipos ataką. Na ir dabar Gargždų sporto centro komandai reikia aišku žaisti ramiai ir užtikrintai reikia tiesiog pasistengti ramiai. Užbaigti mačą. Tiesa, antrajame šių komandų susitikime tokiu metu ramybės buvo jau kur kas daugiau. Darius Gazdauskas palei galinę liniją, Lukša atakuoti nesiryšta, Marčiukaitis reikia nesti iš toli, reikia pataikyti tą ir dar. Giedrius Marčiukaitis. Silvestras Staponas, Gargždų sporto centro komandos vyriausio trenerio asistentas, nieko nelaukia, stabdo žaidimą ir prašo minutės per trukėlės. Lažybos. Top Sport. Statybos. Lažybos. Top Sport. Kauno rajono Omegos komanda ketvirtąjį kėlinį pradėjo tolimų metimų ir tai parodė, kad na, šiose rungtynėse balta vėliava dar nėra iškelta. Kauno rajono Omegos komanda demonstruoja, kad na, nenori Gargždų palikti be pergalės ir nenori užbaigti serijos būtent čia Gargžduose dar viena klaida, kurią daro Gargždiškiai ir tai yra šansas Kauno rajono Omegos ekipai kabintis. 9 taškai skiria komandas šiuo metu. Evaldas Dainys, Gytis Brazauskas, Darius Gvazdauskas ieško laisvės, sudėtingas, ne, vis tik tai nemeta Gvazdauskas. 5 sekundės iki atakos pabaigos, Brazauskas palei galinę liniją, reikia metimo, Brazauskas to padaryti nesuspėja. Užsižaidė su kamuoliu Gytis Brazauskas, na, reikėjo jau bandyti mesti turbūt bet kokį metimą ir tikėtis galbūt varžovo pražangos arba bent jau to, kad pataikysi į lanką, o dabar viskas baigėsi tuo, kad tiesiog kamuolys yra atiduodamas Gargždų sporto centro komandai ir yra sudegintos 24 sekundės, kurios Omegos komandai šiuo metu yra labai svarbios. Jeigu Tavičius atgal, Serapinui šis visiškai laisvas iš toli, pataikyti nepavyksta Simonui Serapinui. Arvidas Eitutavičius kaunasi kliūtas iki pat galo šios atakos metu ir sugeba išsaugoti kamuolį savo komandai. 14 sekundžių turės Gargždų sporto centro ekipa. Vėl Arvidas Eitutavičius. Kačinas puikiai žaidžia 2 prieš 2 Gargždiškiai ir 2 taškai atstato Gargždų komandai Arvidas Kačinas dviženklį
pranašumą 67. 56, likus žaisti 7,5 minutės čia šiose rungtynėse. Brazauskas. Darius Gazdauskas, jo metimas iš toli, pataiko Darius Gazdauskas. 8 taškai. Skiria komandas, bet miega. Kauno rajono Omegos komandos krepšininkai net nesuspėjo sugrįžti prie savojo krepšio, ten yra vos keli kauniečių nariai ir du lengvus taškus pavyksta pelnyti aikštė šeimininkams. Vėl 10 taškų skiria komandas. Na, jeigu kol kas užpulti atrodo Kauno rajono Omegos ekipai ir pavyksta, tai gynyboje reikėtų gerokai pasitemti Rolando Urkio vadovaujam Rolando Urkio auklėtiniams. Vėl yra šiek tiek sustabdytas žaidimas, valoma aikštė, bet jau visai netrukus bus galima mačo pratesti. Evaldas Dainys, Rokas Šimkevičius jį pasitinka, Evaldas Dainys žaidžia protingai, kamuolio neliečia iki pat tol, kol jis atsiduria varžovo aikštės pusėje, ir tai yra daugiau laiko poziciniai kauniečio atakai. Brazauskas kerta jam per rankas Arvidas Eitutavičius, ir tai yra du baudų metimai Arvidui Eitutavičiui, tai yra trečioji asmeninė pražanga. Gytis Brazauskas turi šansą pelnyti du taškus baudų metimais. Pirmasis skrėja pro šalina, ir tokių rungtynių momentų reikėtų išnaudoti tokias progas kauniečiams. Tuo labiau, kad prieš tai abu baudų metimus pataikė Gytis Brazauskas, dabar abu skrėja pro šalina ir apmaudžiai. Viskas baigėsi šioje situacijoje svečių komandai. Šimkevičius vos nesuklysta, Arvidas Eitutavičius, Vaidotas Pečiukas yra. Kontaktas ten, pražangos iš pradžių nebuvo, bet vėliau Arvidas Kačinas išprovokuoja varžovo pražangą ir stosis prie baudų metimo linijos. Giedrius Marčiukaitis atrodo pažydė taisyklės, tai jau yra ketvirtoji asmeninė Marčiukaičio pražanga, o Arvidas Kačinas pirmąjį baudos metimą prameta. Antrasis tikslas pasiekė, 11 taškų, vėl skiria komandas. Vaidas Bendikas grįžta į aikštę Kauno rajono Omegos komandoje. Gytis Brazauskas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Evaldas Dainys. Vėl Darius Gazdauskas. Sudėtingas Gazdausko metimas, liečia lanka jis. Marčiukaitis. Vaidas Bendikas yra nemažai erdvės iš toli. Visiškai laisvas Evaldas Dainys, na, bet nepavyksta pataikyti jam toje situacijoje. O vėliau, kovodamas dėl atšokusio kamuolio, Vitalijus Lukša pažeidžia taisyklės. Rokas Šimkevičius pradeda dar vieną savo komandos ataką, atiduoda kamuolį Arvidui Eitutavičiui. Šansas vėl susigražinti dar didesnį pranašumą. Kačinas neria po krepšių. Gerai, sužaistas 2-2. Vitalijus Lukša pyksta ant rungtynių arbitrų, kad pražanga šioje situacijoje buvo užfiksuota. Tai yra trečioji asmeninė pražanga Vitalijui Lukšai. Arvidas Kačinas vėl stojasi prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas tikslą pasiekia. Šiandien 50% taiklumo atakuoja Kačinas, 3 iš 6 ir 3 iš 7 dabar. Vėliau Rokas Šimkevičius pažydžia taisyklės, na, vėlgi pražanga visiškai nereikalinga, pražanga visiškai lygioje vietoje. Trečioji asmeninė pražanga Rokui Šimkevičiui. Pastaruoju metu pristabdytas yra Rokas Šimkevičius, na, bet savo darbą padarė jis antrojo kėlinio metu. Gvezdauskas visiškai laisvas iš toli ir pataiko Darius Gvezdauskas. Na, laisvo Darius Gvezdausko palikti jokiais būdais negalima. Tai yra
tikrų tikriausias metikas ir kiekvieną tokį šansą, na, turbūt 90% tikimybė, kad kiekvieną tokį šansą Gvezdauskas vers taškais. Šimkevičius, jo, metimas iš toli ir pataiko Rokas Šimkevičius. Tik pasakiau, kad yra pastaruoju metu pristabdytas Rokas Šimkevičius ir iš karto smeigia. Tolimą metimą jis, vėl 12 taškų, skiria komandas. Bendikas. Vėl Vaidas Bendikas stringa varžovų gynyboje, o vėliau ir klysta. Svečiai Vaidotas Pečiukas kartu su Arvidu Kačinu ten puikiai apsigynė ir perėmė kamuolį iš varžovų. Arvidas Eitutavičius, jo reidas po krepšiu, atmeta atgal Vaidotui Pečiukui. 10 sekundžių iki Gargždų sporto centro komandos atakos pabaigos. Arvidas Kačinas, 5 sekundės iki atakos pabaigos. Kačinas, jo, sudėtingas metimas atsilošus. O Arvidas Eitutavičius vėl lygioje vietoje pažeidžia taisyklės. Ketvirtoji asmeninė Eitutavičiui, trečioji komandinė Gargždų sporto centro ekipai ketvirtajame mačo kelinėje, o iki jo pabaigos lieka 4 minutės 53 sekundės. Gvidas Galinauskas, ne, vis tik tai Mantą Tomaševičių nusprendė kelti nuo atsarginių žaidėjų suolo Silvestras Taponas. Evaldas Dainys pradeda dar vieną savo komandos ataką. Darius Gvezdauskas, prieš jį Simonas Serapinas, čia Gvezdauskas iki galo, pražanga. Yra fiksuojama, atrodo, vėl Rokas Šimkevičius. Taip ir yra, jam fiksuojama pražanga. Na ir tai yra du baudų metimai. Ne, vis tik tai baudų metimų nėra, na, pasirodė, kad jau penktoji. Komandinė buvo čia, Gvezdauskas atakuoja iš toli, tą daro netiksliai. Šimkevičius gali bandyti žaisti iki galo, tą ir daro Rokas Šimkevičius, bet metimas ir vėl netikslus, na, reikia skubėti. Dabar jau reikia skubėti svečių komandai. Markus, jo, metimas su varžovo pražanga, pataikyti nepavyksta. Simonas Serapinas užsidirba dar vieną asmeninę pražangą. Trečioji asmeninė Simono Serapino pražanga, Steponas Markus tosis prie baudų metimo linijos. Šansas jam sumažinti atsilikimą iki 10 taškų. Tiesa, tam reikės abiejų taiklių baudos metimų, bet to jau nebus. Pirmasis baudos metimas jau skrieja pro šalį. Vidutiniškai po beveik 8 taškus šiame sezone renka Steponas Markus, tiesa, ir rungtyniauja gerokai daugiau negu šiandien. Šiandien vos 5 minutės praleistos aikštėje, nepavyksta ir antrojo pataikyti Markui, vėliau nepavyksta tam pačiam krepšininkui pataikyti ir iš toli. Arvidas Eitutavičius, Evaldas Dainys prieš jį, na ir aišku, dabar Gargždų sporto centro komandos žaidimas neturėtų kelti jokių nuostabų. Gargždiškai stengsis kuo ilgiau kontroliuoti kamuolį. Gvezdauskas išsaugo kamuolį aikštėje, bet vėliau į gynybą parbėgęs Mantas Tomaševičius tą kamuolį perima. Simonas Serapinas, pražanga Evaldui Dainiui. Tai yra ketvirtoji Evaldo Dainio asmeninė pražanga. Vitalijus Lukša grįžta į aikštę, Steponas Markus sėda ant atsarginių žaidėjų suolo, o Simonas Serapinas stosis prie baudų metimo linijos. Šiandien jo sąskaitoje jau 13 taškų, baudas 5 iš 6 šiandieną sumetė Simonas Serapinas. Ne, vis tik tai baudų metimų čia dar nebus, tiesiog iš užgalinės linijos kamuolį gražins į žaidimą aikštės šeimininkai. Arvidas Eitutavičius yra pasiruošęs tą padaryti. Ilgai neranda kam gražinti kamuolio į aikštę Eitutavičius ir tai yra klaida, šansas
Omega Marčiukaitis, nieko nelaukęs, greitajame polime, smeigia tolimą metimą. Vėl vos 9 taškai, skiria komandą, o laiko dar tikrai. Įvalės 3 minutės 20 sekundžių. Tiesa, tam, kad sugrįžtų į rungtynes Rolando Urkio auklėtiniai, reikia apsiginti. Šimkevičius stringa varžovų gynyboje jis. Kamuolys atitenka Gargždų sporto centro komandai, tačiau iki atakai skirto laiko pabaigos jau vos 5 sekundės. Vaidotas Pečiukas iš užgalinės linijos yra pasiruošęs gražinti kamuolį. Čia sudėtingas metimas iš krašto ir pataiko iš toli Simonas Serapinas. Koks sudėtingas ir svarbiausia, koks svarbus metimas. Gvezdauskas nieko nelaukęs, atsako tuo pačiu vos per keletą sekundžių. Rezultatyvų atsaką sugebėjo sukurti ir Kauno rajono Omegos krepšininkai. Šimkevičius, Vaidotas Pečiukas, Gytis Brazauskas prieš jį. Pečiukas dabar jau po krepšiu, sudėtingas jo metimas. Šimkevičius vos nesuklysta, 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Arvidas Eitutavičius ir jam nepavyksta pataikyti, bet ima kamuolį po varžovų krepšiu. Gargždiškiai ir ilgai dirbę gynyboje, vėl turi dirbti Kauno rajono Omegos krepšininkai. Ir tai vėlgi, žvelgiant iš šios komandos perspektyvos, tai vėlgi buvo ganėtinai apmaudi situacija. Dvi minutės ir 15 sekundžių lieka iki ketvirtojo ketvirčio pabaigos. 9 taškai skiria komandas. Kačinas krašta, čia Šimkevičius iš toli ir pataiko Rokas Šimkevičius. Na ir tai gali būti viskas. Šios dienos rungtynėse 12 taškų skiria komandas. Dar vieną minutės per traukėlę. Top Sport. Lažybos. Statybos. Lažybos. Statybos. Lažybos. Statybos. Top Sport. Dvi minutės ir 6 sekundės lieka, jau turbūt galime sakyti, iki šio mačo pabaigos, iki regionų krepšinio lygos A diviziono finalo serijos pabaigos. Na ir atrodo, kad Gargždų sporto centro komanda finalo serija laimė sausų rezultatu, 3-0, aišku, dar reikia stovėti tas dvi minutės, na bet kol kas atrodo įsikibę, yra į pergalę Gargždiškiai ir panašu į tai, kad Kauno rajono Omegos komanda antrus metus iš eilės pralaimės finale. Čia Vitalijus Lukša stosis prie baudų metimo linijos, Vaidotas Pečiukas pažeidė taisyklės, du baudų metimai, kuriuos bandys realizuoti Vitalijus Lukša. Baigiant minti, jau ir pernai Kauno rajono Omegos ekipa žaidė regionų krepšinio lygos A diviziono finale ir tame finale pralaimėjo Tauragės komandai, kuri žengė į nacionalinę krepšinio lygą. Bus labai įdomu stebėti, ar ir Gargždų komanda paseks tokiu pat pavyzdžiu ir laimėjusi regionų krepšinio lygą bei iškovojusi teisę rungtyniauti nacionalinėje krepšinio lygoje, ta proga pasinaudos. Na, kad ir kaip bebūtų, dabar visos mintis yra apie tai, kaip laimėti šios dienos mačą, kaip jį pabaigti ir kaip visų pirma gerai atšvęsti, turbūt taip. Lukšos antrasis baudos metimas netaiklus, Brazauskas nusiėmė kamuolį po varžovų krepšių. Gvezdauskas vėl, Vitalijus Lukša, Darius Gvezdauskas. Marčiukaitis iš toli, taiklus jo metimas. 8 taškai skiria komandas, minutė 40 iki rungtynių pabaigos. Vaidotas Pečiukas, Arvidas Eitutavičius, daug erdvės turi Eitutavičius, bet aišku,
tos erdvės neskubės išnaudoti ir mėgins kaip įmanoma ilgiau laikyti kamuolį savo rankose. 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, Eitutavičius iš toli ir pataiko Arvidas Eitutavičius, vėl 11 taškų. Persvara pirmauja Gargždiškiai ir tai turbūt buvo lemiamas. Eitutavičiaus metimas, na, lemiamas ne dėl to, kad tai nulemtų pergalę, bet lemiamas dėl to, kad, na, veikiausiai tai jau užtvirtina ir garantuoja. Ta pergalė Gargždų sporto centro komandai Vitalijus Lukša. Nieko nelaukęs atsako. Tolimų metimų, bet ir vėl Arvidas Eitutavičius tikrai niekur neskubės. Tiesa, čia klysta Arvidas Eitutavičius, Darius Gvezdauskas išmušė kamuolio, čia kokį stogą varžovams išrašo. Vaidotas Pečiukas šiandien jau trečiasis. Vaidoto Pečiuko stogas varžovams. Paskutinė rungtynių minutė prasidėjo. Rokas Šimkevičius vėlgi niekur neskubės. Jau pakilęs nuo savųjų vietų visas atsarginių žaidėjų suolas Gargždų sporto centro komandoje. Arvidas Kačinas pelno dar 2 taškus. Na ir šiose rungtynėse tai jau yra viskas. 10 taškų skiria komandas. Dainys dar bando atakuoti iš toli. Pataikyti jam nepavyksta. Gargždiškiai švenčia. Gargždiškiai švenčia. Simonas Serapinas čia atrodo net nebemėgins. Tęsti atakos, tiesa, laiko turbūt ir rungtynių arbitrai. Jau nebestabdys, pasileidžia į aikštę ir Gargždų sporto centro komandos atsarginiai žaidėjai. Lieka dar 10 sekundžių, bet komandos jau sveikina vieną kitą. Gargžduose skamba, mes laimėjom, Gargždiškiai švenčia ir turi šansą jau kitais metais praverti nacionalinės krepšinio lygos duris. Gargždų sporto centro komanda dabar dar sveikina Kauno rajono Omegos komanda. Varžovai ir dabar, aišku, matysime jau ir čempionišką Gargždų ekipo šokį, kaipgi be Vaidoto Pečiuko dabar ir jis įsisuka į šį pergalingą šokį. Taigi, regionų krepšinio lygos A diviziono nugalėtojai Gargždų sporto centro komanda ir atrodo Simonas Serapinas, žaidžiantysis komandos treneris, kils į viršų, jį komandos draugai meta. Jora, taigi palieku jūs su šiais šventiškais vaizdais. Rungtynes stebėti padėjau aš, komentatorius Lukas Gintautas. Atsisveikinu su jumis iki kitų kartų, iki gero vakaro.
Dar filmuoji? Dar filmuoji? Statybos. Lažybos. Statybos. Top sport.